Jūsų įrenginys reikalauja remonto? Siūlome nemokamą diagnostiką. Be skambučių ar kelionių, paimame tiesiai iš jūsų durų ir grąžiname. Prieš remontą siunčiame Kainos pasiūlymą ir tęsiame tik gavę jūsų patvirtinimą. Paprasta, skaidru ir profesionalu. Nuoroda aprašyme. Pradėkite nuo plaukų džiovintuvo išjungimo ir atjungimo nuo elektros tinklo. Saugumas yra svarbiausias, todėl niekada nedirbkite su prietaisu, kai jis prijungtas prie elektros. Pasiruoškite reikiamus įrankius, atsuktuvą, naują laidą, izoliacinę juostą ir jei reikia papildomų įrankių. Atidarykite džiovintuvo korpusą. Paprastai tai daroma atsukant kelis varžtus esančius ant korpuso. Atidžiai laikykite varžtus, kad jų neprarastumėte. Išimkite seną laidą iš džiovintuvo. Atidžiai atjunkite laidą nuo prietaiso, atsimindami, kaip jis buvo prijungtas, kad galėtumėte teisingai prijungti naują. Paimkite naują laidą. Pasirinkite kokybišką laidą, atitinkantį HS05 džiovintuvo reikalavimus. Prijunkite naują laidą prie prietaiso, sekdami senąjį prijungimo būdą. Įsitikinkite, kad visi ryšiai yra tvirti ir gerai izoliuoti. Uždarykite džiovintuvo korpusą, atsukite varžtus, kuriuos anksčiau pašalinote. Atlikite džiovintuvo testą. Prijunkite jį prie elektros tinklo ir patikrinkite, ar jis veikia tinkamai. Jei džiovintuvas neveikia tinkamai, naudokite mūsų nemokamą diagnostiką, kad sužinotumėte problemą. Mes taip pat siūlome patogią paėmimo į namus paslaugą, jei nenorite patys remontuoti. Prieš atliekant bet kokį remontą, mes pateiksime jums kainos pasiūlymą, kad žinotumėte, kiek kainuos remontas. Nepamirškite atlikti reguliarių džiovintuvo priežiūros, kad prietaisas veiktų ilgai ir efektyviai. Procedūra baigta ir dabar jūsų HS05 džiovintuvas vėl pasiruošęs naudoti. Jūsų įrenginys reikalauja remonto? Siūlome nemokamą diagnostiką. Be skambučių ar kelionių, paimame tiesiai iš jūsų durų ir grąžiname. Prieš remontą siunčiame Kainos pasiūlymą ir tęsiame tik gavę jūsų patvirtinimą. Paprasta, skaidru ir profesionalu. Nuoroda aprašyme.